Nu tik kas dar vienas Julius, nu tik kas mokas. Aš šiandieną Julius Jucikas išties užsikūręs kitoje aikštelės pusėje. Julius Jucikas, kas jį sustabdys šiandieną? Į kitą aikštelės pusę, čia dar kartelį Julius Jucikas. Jo, blokas. O tada ir dėjimas. Juve, Watsonas, priverstinis metimas. Puikus Brendono Brauno perdavimas, du taškai ir pražanga Ernestas Sederevičius. Bet aišku, daug laurų ir šiam Brendono Brauno perdavimui. Kaip Lekavičius dirba su Jacksonu, dabar jau pavyksta šiauliečiams. Oi, Kevariusas Geisas išdarinėja tiesiog fantastiškus dalykus. Nebuvo Kevariusas Geisas, čia jau atrodė taškai. Bus su Žalgirio krepšyje, tačiau Geisas sako, ne šiandien ir ne čia. Wiley, septintas atkovotas kamuolys šį vakarą. Kaip ir Džiūnas, Maudas Fosterį. Klaipėda, Klaipėda iki kaulų smegenų. Tiesiog rėkia į veidą rungtynių teisėjų. Manau, kad vaikšto ant techninės pražangos ribos. Giedrius Žibėnas taip pat. Kučio reidas. Tikart nepavyksta pasižymėti. Ir puikiai komunikuoja. Kad ir techninė pražanga gali skirti už kalbas. Čia dar kartelį tas įspūdingas epizodas. Brolių.